esu Aurimas Taškelis, naujosis kūrusios komandos Raidu Taut narys. Norėčiau papasakoti šiek tiek apie mus ir mano projektą. Tai va, vairuoju E30, kitaip vadinamas huliganą, kuris turi 280 arklio galių, V8 variklis, 4-4, padidintas ratų įsukamumas, ir sudėti homologuoti lankai, nusitinka standartus. Praėjus pirmam etapui, po ilgos savaitės darbo, tai surinkome šį huliganą per savaitę ir ateities planai stengtis ir važiuoti visuose etapuose. Likus paskutiniai naktį, vakarui, mes norėjom išvažiuoti ir pradėjo kaisti variklis. Tai buvo termostatas ir vandens pompos gydimas. Ir iki išnaktų su komanda sėdėjom gražią, rinkomės, stengėmės daug darbo, pykčių ir pastangų. Mes pasiekėme savo, dalyvam pirmam etapę. Važiavosi gan normaliai kaip be trefkių, važiavus pirmą kartą šiais metais. Nepratus prie mašinos. Bet suvažiavom, svarbiausia buvo dalyvauti. Labai norėčiau padėkoti visiems savo draugams, kurie stengiasi padėjo ir Raidu Taut nariams.